Jungtinės karalystės gynybos ministerija pareiškė, kad galimai Ajax šarvuočių problemos yra neišsprendžiamos ir jai teks nutraukti kontraktą su jų gamintojų amerikiečių kompanija General Dynamics. Tai buvo pranešta po ilgalaikių bandymų, kurių rezultatai itin blogi. Pasirodo, kad vikšrinės šarvuotis, kai greitis yra didesnis nei 32 km per valandą, pradeda itin vibruoti ir burksti. Be to neįmanoma normaliai šaudyti judant. Taip pat šarvuotis susidūrė su didžiulėmis problemomis, pervažiuojant net per neaukštas kliūtis. Kol kas amerikiečiai pažadėjo šias problemas išspręsti. Britanija iš viso planavo pirkti 596 Ajax. Kontrakto vertė 5,6 milijardo svarų.